Sveiki, dabar gaminsim morkų čipsus, kadangi bulvė nesveika, tai gaminsim morkų. Morkas supjaustom lazdelę, tai yra pirma paėmė morkas, apviriau 10 minučių kažkur tai, nulupau dabar odą, supjaustom tokiam lazdelę. Štai, dedam į skardą. Truputį aliejus. Ir dedam į skaldą. Dar aliejus. Gerai išmaišom. Paskui mums dar čia dabar 10-15 minučių kepsim 200 laipsnių temperatūros orkaitai. Ir paskui mums dar reiks pipirų, visokių žolelių, taip pat druskos. Gerai išmaišom. Ir dabar dedam į orkaitę. Čipsai iškepė, dedam truputį druskos. Pipiriuką galima. Taip pat prieskonių. Čia visokių žolelių yra. Išmaišom. Paragaujam ar netrūksta ko nors. Visai skanu. Prie televizoriaus. Nu štai, kepkit, ragaukit.